Jūs klausote radijo laidas iš Londono. Berniukai Šlamščiukai! Sveiki, vaikai! Kaip jūs laikotės? Ar laukiate kalėdų? Taip, aš labai! Ši savaitė yra nuostabi, nes mokykloje mes darėm kalėdinės atvirutes, kuriuose rašėme sveikinimus tėvams arba draugams. Penktadienį ėjom į mokslo viktoriną su kitais 3 vaikais iš mokyklos, mano, ir užėmėm 4 vietą. Valio! Šaunuolis rojau! Man pilve drugeliai skraido. Kokie dar drugeliai? Tu gal susirgai? Ne, aš kažko labai laukiu. Nagi ko? Aš nujaučiu, ko jos laukia. Aš irgi to labai laukiu. Greičiau pasakykit, man darosi įdomu. Taigi mes laukiam kalėdų. O, aš irgi labai laukiu kalėdų. Kodėl jūs jų laukite? Aš laukiu dovanų ir kalėdų senio labiausiai. Kalėdos yra ne tik apie dovanas ir kalėdų senį, bet ir apie draugystę ir dalinimąsi. Užtat, kad noriu daug visko prisivalgyti. Šias kalėdas aš kažkodėl labai laukiu. Tiesiog galvoju, kad šias kalėdas bus pačios geriausios. Man kalėdos ne tik dovanų metas. Tai yra gerumo metas. Kaip visi tampa šiek tiek geresni. Aš su Kristina sutinku, o tu, Beta? Taip, ir aš. Bet juk kalėdų senelis stebi mus visus metus, ar esame geri? O kodėl žmonės nesielgia gerai visas metus? Aš manau, kad tikrai yra kai kurių žmonių, kurie būna geri visus metus. O tie, kurie nebūna, svarbu, kad bent prieš šventės pagerėja. Argi ne? Mes žinome, kad vienos mūsų mokyklos mokinės mama rūpinasi vaikais, kurių gali neaplankyti kalėdų senelis. O kaip jinai tai daro? Paskambinkime ir sužinosim. O kartais mūsų telefonas pasislėpęs. Ogi pas mane. Renku numerį. Kva, kalėdos. Pip. Girdžiu signalą. Kva. Klausau, laba diena. Sveiki, mes varliukai smalsiukai. Sveiki, varliukai, labai smagu jūs girdėti. Galbūt galėtumėte mums daugiau papasakoti apie savo gražią akciją. Taip, žinoma galiu. Šita graži idėja tokia tapo tarsi mūsų šeimos tradicija. Apie tai, kad suaugusiems atsisakyti savo kalėdinių dovanėlių ir tegul kalėdų senelis jas neša tiem vaikučiam, kuriems to labiau reikia, tai gal tai buvo daugiau mūsų šeimos mintis. Tačiau mes tuo pačiu tęsiam gražią tradiciją, mano mamos konkrečiai, kuri ne tik per kalėdas, bet ir kitų metų laiku dalyvauja įvairiose labdaros akcijose, nepelno siekiančių organizacijų veikloj, kurios irgi rūpinasi, kad būtent rūpinasi vaikučiais, kurie labai serga ir kurių tėveliai nebespėja, bet tikrai susirūpinę tų, kad jie pasveiktų, kad ne visą laiką turi laiko ir galimybių įgyvendinti jų kažkokias tai kitas svajonės, kaip nupirkti dovanas ar pramogas kažkokias organizuoti. Tai žmonės yra, kurie susirenka tiesiog į tokias organizacijas, į tokias grupės ir būtent tampa tokių tėvelių pagalbininkais, kad tuos vaikučius pradžiuginti, nes geros emocijos jiems yra tikrai labai svarbios jų sveikimui ir gerai savijautai. Kaip jūs sužinote, kas negauna dovanėlių? Yra toks labai geras posakis, kaip sakant, kas ieško, tas randa. Tai kai ieškai kam padėti, tai visą laiką rasi. Ir vienas iš lengviausių būdų, kaip surasti tokius vaikučius, pas kuriuos galima nusiųsti kalėdų senelį. Tai yra toks labai šaunus, prieš keletą metų atsiradęs nepelno siekiantis projektas vaikusvajonės.lt. Tai yra tinklalapio pavadinimas, kur užėjus galima rasti iš skirtingų miestų vaikučių svajonės su jų vardais, su jų amžiams, su jų norais. Ir tie norai paprastai būna tikrai labai žemiški ir paprasti ir tikrai kalėdų seneliui yra lengva juos įgyvendinti. Taip pat, jeigu kalbėti apie sergančius vaikučius, tai visą laiką galima nueiti į artimiausią ligoninę ir išsiaiškinti,
kokie vaikučiai labiausiai serga, kurie visai jau negali parašyti to laiško Kalėdų seneliui. Ir išsiaiškinti, kokias jų svajonės, koks jų vardas, paprastai tos svajonės būna labai paprastos. Ir tada parašyti Kalėdų seneliui laišką, kuriame nurodyti to vaikučio vardą, amžių, kaip jį rasti ir kokią svajonę senelis galėtų įgyvendinti. Ko palinkėtumėte mūsų klausytams? Visiems varliukų, smalsiukų laidelės klausytojams ir jų tėveliams norėčiau palinkėti iš tiesų jaukių, gražių Kalėdų, kad mokėtume pasidžiaugti buvimu vieni su kitais ir būtinai prisimintume tuos, kuriems galbūt labiau daugiau džiaugsmo suteiktų tos kalėdinės dovanėlės ir pasirūpint, kad ir jų neaplenktų tas Kalėdų senelis. Ši šeima man primena tikrus angelus. Tad paklausykime mano pirmųjų mokslų. 7 dainuojama daina Angelai. Man Kalėdos yra ne visai apie dovanas. Kaip visa šeima susirinka ir kaip aš einu per žmonės, kur neturi namų ir duodu jam dovanų. Ir jūs nepamirškite skleisti gerumą ne tik savo šeimos nariams, bet ir kitiems žmonėms, pas kuriuos senelis šaltis neateina. Per Kalėdas ne vien dovanos svarbu, o svarbu, kaip ateina visa
Susirenka visa šeima prie eglės ir dainuoja kalėdinės giesmes. Per kalėdas man labai svarbu dalintis su kitais žmonėm, ne tik iš mano šeimos. Per kalėdas aš niekuomet nebūnu liūdna, nes aš žinau, kad per kalėdas mes gauname ne tik dovanas, bet ir dalinamės džiaugsmu, melodijomis. Būtinai įsijunkite mūsų laidelę kitą savaitę. Ten išgirsite išpačius Iš lietuviškos kalėdinės mugės Londone. Šiandien tiek, susitiksime kitoje laidelėje. Atėjo vaikučiai! Atėjo vaikai, susitiksim kitą kartą. Šiandien laidoje dalyvavo Londono lituanistinės ir asmenybės ugdymo mokyklos Mano pirmieji mokslai auklėtiniai. Beata Džiaugutytė, Sandra Dobroskytė, Elvita Minauskaitė. Rojus Česonis.